Na, tai sveikos merginos. Štai ir aš, Ramunė iš Panevėžio. Ir jau grįžom iš tokių pasiplaukiojimo atostogų, truputį anksčiau grįžom negu planavom. Ten pabuvom 2 savaitės dėl to, kad yra dėl techninių priežasčių, su varikliu problemos yra ir už tai negalėjom niekur toli plaukti. Tai dabar noriu trumpai parodyti, ką aš nuveikiau per tas 2 savaitės. Tai nieko labai ypatingo. Ir dabar jau savaitę čia esu Panevėžy. Tai ir parodysiu, ką nuveikiau kelionės metu ir ką nuveikiau per šią savaitę. Tai prieš save matote dabar pagalvę, kurią vežiausi į kelionę, dėl to, kad medžiaga yra gana stambi ir ten yra tikrai patogu ją siuvinėti. Tai va, štai atrodys pagalbė štai taip. Ir kiek aš dabar jos turiu, štai pasižiūrėkite, va. Tai aš faktiškai taip pasiuvinėjau, aš jums pasakysiu, kelionės metu aš pasiuvinėjau labai nedaug. 900 su trupučiu tik tai kryželių ir gavosi čia, va, reiškia, dariau čia kažką truputį, čia dariau ir po to grįžau į namus ir namuose dar truputį pasiuvinėjau, kiek aš čia pasiuvinėjau, 1, 2, 4 dienas dar pasiuvinėjau. Ir nuėjau jau iki šito kampo. Labai norėjau atrasti šitą kampą. Tai va, kampas rastas ir dabar jau keliauju į viršų. Tai į viršų ir aš jums parodysiu planšetėj dabar, kiek čia man dar liko. Va, pasižiūrėkit. Matot, va čia va tas gabaliukas, va čia kur esu. Va, taip. Va čia va reikia sulyginti iki to. Ir tada dar viršus liko. Tai kiek čia dabar man liko, aš jums pasakysiu. Dabar yra 62% ir liko dabar, tuoj, palaukit, labai nepatogu, viena ranka. Tai iš viso ant šitos pagalbėj liko 9723 kryžiukai. Tai kaip sakiau, norėčiau per vasarą pabaigti, tai galbūt realu yra, o gal ir ne. Žiūrint, kur mane nuneš norai. Nes dabar, kai namo grįžau, tai vėl važiuosim truputį atsijungti dabar lietuviškos vasaros pasižiūrėti, nes jau keli metai esam vis atostogaujam ne Lietuvoje, tai visai smagu ir Lietuvoje pasižiūrėti ir pagyventi lietuviškam ore, miškai, uogas, mėlynės, ežeras ir taip toliau. Tai imsiu šitą darbą irgi. Tai va, praeitą savaitę aš įsiuvinėjau 4 dienas ir kažkaip pasidėjau į šoną dėl to, kad norėjau kai ką kitą dar pasiuvinėti. Ir dabar dar parodysiu, kaip atsimenat, aš vežiausi siūlus ir parodysiu, va, numezgiau kojinę. Tik jinai mano dar nėra išskalbta, vakar tik pabaigiau faktiškai kelionį, aš numezgiau kelioniai, tai parodysiu, numezgiau čia, mezgiau kelioniai, kulną padariau ir va šitos gal va tiek va buvau padarius. Nu, sakykime, pėdos pusę maždaug buvau padarius, ne, gal ir daugiau, nes ir autobuse galėjau megzti, ir lėktuve galėjau megzti, ir vakar faktiškai tik tai atėjo noras pabaigti visiškai šitą nosiuką. Tai va, tai kojinė viena pabaigta, tik reikia ją aišku sutvarkyti, išplauti, dabar jinai tokia va, keistos formos, bet labai graži kojinė gavosi ir, kaip sakiau, megsiu savo kojinės, o gavosi ne savo, o vyrui. Tai vyras irgi labai džiaugiasi, pasiimsiu siūlus ir toliau megzti, nes kai mašina važiuoja, tai visai smagiai gaunasi ir visai smagu megzti. Tai va. Tai ką aš padariau, va, iš tų planuotų atostoginių tokių kelioninių, tai va kojinė ir ta pagalbė. Dabar atsinešu dar vieną darbą, kurį aš dabar siuvinėjau, tai aš jums dabar parodysiu čia. Tai va, štai mano nesvarumas. Negaliu, kadangi schema yra pasukta, tai va taip parodysiu. Nesvarumas. Tai va irgi šitą darbą aš labai noriu pabaigti šiais metais, tai va reikia man jį judinti, tai tuo atsinešu parodysiu. Na štai, ir pasiėmiau aš tą darbą trečiadienį ir labai norėjau va čia pabaigti iki pat viršaus, nes čia buvo truputį dar nepabaigta.
Na va, ir padariau, jau viršus pabaigtas. Ir liko man štai toksai gabaliukas, nedidelis atrodytų. Tai kaip čia rodo saga, liko 38 584. Per tas, kiek čia dabar dienų, dar šiandien pasiuvinėjau, tai padariau per 5 dienas 2377 dygsnelius, va štai čia. Ir dabar jau nusibraižiau va čia į apačią ir vėl eisiu iš apačios į viršų kaip visada. Tai štai toksai mano darbas pajudėjo, va, matot, jau dabar matosi ta suknelė parašiutas, jau čia va eis va taip, va jinai jau po truputį ir čia bus daugiau fono, tai bus tikrai greičiau tas siuvinys eis į priekį. Ir dabar va siuvinėjau šiandien ir pagalvojau, kad aš jau truputį pavargau nuo šito darbo ir noriu pasimti kitą darbą. O kokį darbą pasimsiu, tuoj parodysiu. Taigi, labai pasiilgau štai šito katuko. Ir vėlgi vasara jau kartojasi ir norisi tas gėlės siuvinėti ir norisi kuo greičiau ateiti iki štai šitos nuostabaus veidelio. Tai dabar parodau, kiek aš turiu. Štai, kiek aš turiu. Štai, ir dabar, reiškia, jeigu pagal sagą žiūrėti, tai va čia yra tas mėlynas toksai lopinėlis, pirmas mėlynas, tai va, jeigu čia žiūrėti, tai va čia va esu čia ir jau pradėjau šitą lopinėlį. Tai va tiek va esu maždaug išsiuvinėjus ir dar kiek liko. Šiaip labai smagiai einasi darbas, tiek kad krapštimusi yra dėl to, kad daug yra pavienių kryželių, būtent tame gėlių šitam fone. Tai tikrai daug yra, nors tai pasižiūrėjus kažkaip neatrodo. Ir ką, aš dabar norėsiu jį pasiuvinėti šiandien ir pasižiūrėsim, kiekgi man jo gausis. Tai parodysiu, kiek šiandien kiek išsiuvinėsiu, nežinau. Ir nežinau, ar šiandien ar rytoj dar siuvinėsiu. O gal dabar susimaščiau. Norisi irgi judinti ir ką. Nu, pasižiūrės, kaip seksis. Šiandien beje pas mus jau baigėsi lietingas oras, saulė, karšta laukia. Tai dabar dieną visai smagu sėdėti vakar namuose, pirmam aukšte, ten vėsu, yra gera. Ir kadangi man vis tiek dar atostogos tęsiasi, tai aš galiu daugiau laiko leisti savo pasėdėti. Tai ką aš dar galiu parodyti? Dar parodysiu pirkinį. Vienintelį pirkinį iš Portugalijos atsivežiau, tuoj parodysiu. Taigi vis Portugalijai pasiskaičiau, kad pas jas labai populiaru yra siuvinėti, bet labai tų parduotuvių aš labai specialiai ir neieškojau ir tiesiog ėjom kažkada gatve ir užėjau pamačiau, kad yra siūlų parduotuvė ir tiesiog norėjau pasižiūrėti, kas ten gero. Ir ką aš nusipirkau, štai tokį rankšluostuką, 2 rankšluostukus pasiėmiau, va tokio dydžio. Tai čia žiūrėjau, va taip yra 68, o taip yra 50. Ir labai visą laiką ieškojau rankšluostuko, kur būtų va štai tokia juostelė įsiūta ir galima būtų štai čia pasiuvinėti. Nes kai žiūrėjau Lietuvoje, parduotuvėse man pasirodė labai brangu. O ten užėjau į tokią parduotuvėlę, šeimininkas buvo, tai pasižiūrėjau tų įvairiausių tų medžiagyčių pilną rankšluostukam. Čia gali būti faktiškai netgi ir staltiesėlė nedidelė kažkokia gali būti, kodėlgi ne. Kraštelius kažkaip gražiai apipavydalinti ir gausis. Tai va, ir ten kaina tikrai nebaisi, pasirodė tikrai netaip jau daug kainuoja. Tai toks vienas mano pirkinukas ir ką, ir dabar jau bandysiu, stengsiuosi filmuoti, ką siuvinėju. Parodysiu, jeigu pavyks, parodysiu jums, jeigu pavyks, tai savaitę kartą, bet negaliu pasakyti tiksliai, kurią savaitės dieną, ar sekmadienį, ar pirmadienį dėsiu, na šiandien pirmadienis yra. Kartais sekmadienį norisi daugiau pasiuvinėti ir nesinori skirti laiko video montavimui. Bet, pasižiūrėsiu. Vasarą vis tiek leidžiu savo laisviau biškį, ne kasdien filmuoti, tiesiog pasižiūrėsiu, kaip seksis ir ką. Tai tokios trumpas mano video šį kartą apie atostogų darbelius.
ir susitiksim tada, kada susitiksim. Informuosiu jūs per Facebooką. Tai gero žiūrėjimo, geros vasaros, gerų orų ir susitiksim. Iki.